Juozo Miltinio dramos teatras apie naują kūrybinį sezoną paskelbė savaip. Čia pristatyta šviesų, muzikos ir dailės instaliacija Perspective. Jos autoriai teatre dirbantys Paulius Jakubėnas, Saulius Požerskas ir Deividas Stepcovas taip siekia atskleisti šviesų dailės ateitį, neišnaudojamas technologijų galimybes. Apšvietėjų dirbantis Deividas Stepcovas sako, kad tai pirmas tokio pobūdžio jo projektas. Visi trys dirbo atskirai, todėl tik dabar ir pats išvydo galutinį rezultatą. Esu net nustebęs rezultatu, nes nesitikėjau, kad gausis kažkas tokio, man atrodo, didingai labai. Ir kaip gražiai visų darbai sueina į vieną visumą. Visi mes dirbam atskirai. Aš savo tapybą užsiėmiau pats vienas namie, kiti prie šviesų irgi patys, prie garso irgi patys. Ir kaip vat viskas bendrai susijungė, įvyko tikrai, man nuomone, stebuklas. Dviejų savaičių kūrybinių procesų namie sukeltą chaosą prisimena Deivido mama. Namai, kaip mamų taip prabėgo, atrodė namai. Lėkštėse dažai, tie dažai šaldytuvė, atidarai šaldytuvą, galvoji ten maistas, o tenai mėlynė, raudonė, visokie, dar turim dvi katytės, kurias reikėjo vaikyti nuolat, visur pėdsakai ir nuo kačių. Deividas buvo panašus į Van Gogą ir aš bijau, kad greit ausis savo nusipjaus, nes nemegojo naktim. Ir va, ne, kurčias, aklas, nevalgęs, bemiegis. Sūnus ir jo bendradarbių kūrybos rezultatas mamą maloniai nustebino. Pranoko visus lūkesčius, nes aš mačiau tik tai po vieną darbą, kurį padaręs iš kartų išneždavo. Ir dabar aš visus kartu pamačiau vat šią akimirką įėjusi kartu su kitais. Ir dar tas derinys. Įspūdis tikrai mistika, kita planeta. Jaunųjų menininkų projektas, kitoks teatro kūrybinio sezono startas, paliko įspūdį ir žiūrovams. Teatras tai yra vieta menui, tai ne tik, kad parodė tai spektaklį, bet tai atveria daug ir galimybių ir vietiniam menininkam, kurie norėtų gal parodyti savo darbus. Tai yra labai labai gražu ir šita paroda, kaip matėt, yra labai unikali iš tikrųjų. Nesu buvęs dar parodoje, kuri žaistų su šviesomis ir garsu viskas vienu metu. Ir tai iš tikrųjų atsispindi pavadinime Perspective. Mane ši instaliacija tiesiog pribloškė visų pirma savo tamsa ir taip iš pradžių užvesdama savo tą atmosferą, girdi garsus, tada pamatai ir šviesas ir tiesiog tai sukuria tokią mistišką lik atmosferą, o kai pamatai ir tuos tapybos darbus, jie tokie grotestiški, jau tokie kraupus žipsneliai jaučiasi ir tiesiog įsijauti į visą tą atmosferą. Kaip menininkiai, žmogui, kuris mokosi Vilniaus dailės akademijoje, tai man visada įdomu pažiūrėti, ką naujo mūsų kultūrinėse sferose kuria mano amžiaus žmonės, nes aš žinau, kad tai yra inicijuota mano puikiai pažįstamų žmonių, kurie yra kūrybingi ir visada norėjo kurti kažką Panevėžyje. Atsimenu, čia augant būdavo dažnai sunku rasti kažkokią erdvę, kur jausčiausi pritapusi, kur jausčiausi, kad galėčiau laisvai lieti savo emocijas, kūrybinius, kažkokius protrukius ar intelektualinę kažkokią žinias ieškoti, kuriuo aš norėčiau. Tačiau pastaraisiais metais, kad ir nebegyvenu Panevėžyje, matau, kad yra vis daugiau iniciatyvos daryti kažką Panevėžio jaunimui ir Panevėžio jaunimas pats grįžta ir atiduoda savo kaip ir šaknims, kažką bandydamas įnešti į Panevėžio kultūrą. Audiovizualinė instaliacija žiūrovams bus atvira iki sekmadienio, nuo 17 iki 20 valandos.